Sveiki visi, šiandien turime Q5 18 metų, 2 litrai TDI, automatinė DSG dėžė, 7 pavarų S-tronikas vadinamas, tai keisime pavarų dėžės tepalą. Kaip sakant, darysime pavarų dėžės aptarnavimą. Tai keisime pavarų dėžės tepalą, filtrus, nuimsime mechatroniką, nes filtrai po mechatronikų ir panašiai. Kimbam į darbus, manau, keliam į viršų. Aš jau nusėmiau keletą apsaugų dugno. Dirželį čia patikrinau, kad cypčioja viskas tvarkoj. Turim dugno apsaugas nusiėmę. Ir yra toks mandras X baras metalinis, jį reikės nusimti ir toliau kibti į darbus. Taip, žiūrim, ką turim. Tai va šitas visas X-as turi nusimti, šitas lengvai, nes čia mūsų karteris plasmasinis. Karteris, čia bus propkelės išleidimui. Tai mums reikia prieiti prie karterio, kad prie jo prieiti reikia nusimti šitą. O šitas laiko balkis pagalvės variklių laikysis, važiuoklės pasileis truputį. Įsivaras laikosi. Ir kas dar, kaip ir viskas. Nieko daug gal ir nepaleisim. Galinės įvaras. Įsimaunam kapišoną, kad nelašėtų ant galvos. Čia atsisukau tokias skardelės nuo kėbulo. Pati skardelė turėtų su tuo visų X-u nusitraukti. Čia toj vietoj kabeliukas, ne kabeliukas, man atrodo, AdBlue sistemos vamzdelis. Atsipalaiduojam mes jį. Ką sukam. Pirmiausia gal svirti pasileidžiam. Žiūriu, kad tos skardelės vis dėlto trukdys. Ten nuo kėbulo atsileidau, bet man varžto neišsitrauksiu. Neišsitrauksiu varžto. Reikės nusimti. Tiek šitoj pusėje, tiek šitoj pusėje. Jis trukdys varžtą išsitraukti. Kita skarda. Dabar sukame įvaras. Truputėlį pajudinau įvarę, kad atiduotų varžtą. Nes tai būna įsispraudęs. Neleidžia. Išklibinom truputėlį ir čia. Toks laihekas, kai dedam galvutę ir nėra vietos pasukimui, tai tiesiog per vieną kvadračiuką apsukam antraip ir atsiranda. Nežinau, gal kaip jums parodyti. Tiesiog būna, atsukom, dedam galvutę ir man trūksta ten, kad užsidėti, neužsideda galvutę. Tai
nes tiesiog kampas kitoks. Tai tiesiog nusiėmam, per vieną kvadratuką apsukam, nes buvo ar čia dasukam, o ten neužsideda. Dabar užsideda per vidurį. Apsukam kvadratuką. Arba čia. O ten trūksta. Truputėlį gal tada sudėti. Per kvadratuką. Ir per vidurį. Galim vėl dar pasukti truputėlį. Dar persidedam. Dar. Čia aš galvoju ant to lašo. Čia galbūt tepalas. Nes ir čia ant žemės vis palašėja. Toks kaip riebus kaip tepalas, manau, iš įvorės. Įvorė, jeigu tepalinė. Paleidus tepalą. Bus gal suplyšus. Jeigu tepalinės įvorės. Pasižiūrėsim. Galbūt ir jas reikės keisti. Pasiūlysim žmogui. Kitos įvorės varžtas. Ir ką, pažiūrim tą įvarą. Kas čia jai blogai. Neatrodo kažkas blogai. Neatrodo, ne biškį plyšus. Bet iš kur tas tepalas? Iš aukščiau nieko. Tai tik iš jos. Nu, vat ir yra tokia. Graži įvarė, nesuplyšusi. Kas čia žino? Kažkur mikro įtrūkimas turbūt. Mažas mikro įtrūkimas ir tepalą paleido. Palei viską jinai neišplyšus, kaip ir funkcionuoja, bet tas tepalas vis tiek duoda tą tokią vaikščiojimą viduj gumoj. Standumą galbūt. Tai žiūrėsim, arba keisim, arba paliksim. Kaip ir reikėtų pakeisti, pasiūlysim. Taip, ką mes toliau. Įvorės paleistas. Toliau sukam čia du, čia vienas, čia du. Ir čia vienas. Ir kitoj pusėje tas pats. Ir nusimsim tą visą X-ą. Paklausit, kodėl nesuku su puška, su pneumatiniu, tai kad nenusuktų žudyjusiu varžtu ar kažką, labai mėgstu pirmiausia atsilaisvinti, paskui jau viską su puškelė. Taip pat prisukant su puškelė, o paskui daveržinėjai, nevarau su puško, kad pritraškinau ir gerai. Ne, vis tiek visada švelniai su puška, kad neperveršti varžtų, nenutraukti. Ir prisukam toliau su to. Taip, 1, 2, 1, 2. Jūsų negirdžiu. Taip, 18, dabar žvaigždutės.
Vienas užžudyja. Nes kraštai, jeigu parūdyja varžtą ir pilnai neįsistato, labai mažai įsistato ir tada prasisuka ir turim problemų. Nepatingėt, geriau pakalti. Tai 2 ir 2. Čia 2,16. Taip, kas toliau? Ten žvaigždutė, bet mažesnė. Dvylikas. Beveik neprisukta. Toliau ką turim? Čia atsukom, čia atsukom, čia atsukom. Priekį. 10. Su terkšle kalt negalima, reikia su plaktukais kalt. Nedarykit taip. Ką, viską atsilaisvinam, dabar su puškelė. Gal impaktuką nepasiemam, gal paimsiu. Cuk, cuk, cuk. Kad varžtus lengviau būtų atskirti, dėdos iš tos pusės į tą pusę, iš tos pusės į tą pusę. Ir po to, jeigu liko, žinai, kurioj pusėje liko kažkur neprisuktas kažkas. Skažiu, sunkus. Gal oželį pasikabinti. Pasikvietėm į pagalbą oželį. Ponas oželis. Kągi turi leistis į apačią. Įkaliam ir įstringa. Neina paskui ištraukti. Tai prisuku atgal ir paklibinu biškį, kad išklibėtų iš žvaigždutės. O, juda. Dar kabeliukai. Eina. Padėkokime oželiui už paslaugas ir atsisveikinkime iki kito karto. Na kągi, oželis išėjo ilsėtis, mes dirbom toliau. Pavarų dėžės karterį, plastikinis. Pirmiausia, ką darom? Atsijungiam pagrindinę fiškę dėžės. Toliau išsileidinėsim tepalą. Čia yra išleidimo, čia yra užpilimo ir normatyvas. Po to nusiiminėsim karterį. Dabar išsileidžiam tepalą. Į išsiurbimo indą įsidėsiu bambaliuką nupjautą. Ir pažiūrėsim dėl statistikos, kiek išleidom tepalą. Pagal viską apie 3,5 turėtų būti, nes pilnai dėžėje 4,4 jeigu neklystų, o tas keitimas tepalo, kai atpalaiduojam rezervuarą, apie 3,5. Tai 30. Toks mandras kamštukas, kol
lašo alyvą galim apžvelgti dalis, kokias keisime. Papasakosiu trumpai. Visos dalis originalios, išskyrus alyvą. Alyvą pasirinkome G055 529. Pagal šį kodą pasirinkome alyvą. Paėmėm 4 litrus. Prireiks tikriausiai 3,5 pagal programą. Taip, viskas ką turime. Pasakoju, kas ir kaip ir kur. Alyvą. Nusiminėsim mechatroniką, paskui parodysiu. Tai mechatronikė keisime 1 filtrą, 2 filtrus ir kaip ir 3 tepalo paėmėjas filtras. Mechatroniko tarpinėlės 1, 2, 3, 4. Išleidimo užpilimo varžtai nauji. Po to aušintuvas, čia atsijunginės aušintuvas ir čia kišasi į mechatroniką toks pajungimas. Taip pat naują dedam. Viskas originalu. Volkswagen kodai. Taip. Toliau karterio varžtai. Karterio tarpinė. Mechatroniko fiškė. Tai čia iš išorės nuo purvos jonėlis sandarina. Čia viduj užsandarins. Palei katalogą tepalą. Tai va tiek tarpinėlių, pagrindas alyva ir filtrai. Tai ką, manau, alyva jau išlašėjo, galim nuiminėti karterį. Taip, čia mūsų alyva, ką išsileidom. Po to pamatuosim, kiek išleidom. Dabar mėginsime nuiminėti aušintuvą, nes čia statosi tas vamzdelis. Ir mums neis nuimti karterio, nes aušintuvas prisuktas prie karterio. Plius vamzdelis statosi. Tai nusiiminėjom. Tikiuosi nereikės dėžės pagalios nuiminėti, gal ištilpsim ir taip. Pažiūrėsim. Taip, čia yra toks laikikliukas ten. Aušintuvo 2 varžtus atsukau. Jeigu jums matysis. Nesimatys. O 2 varžtai yra čia. Ir nėra vietos, tai gerai turim visokių tokių pasigaminę. Ir su tokiu prieinu. Su terkšlė neina prieiti. Tokių turim pasigaminę. Turim T25, T30 čia ir T40. Kartais prireikia, nes tarkim koks dydis, jeigu matote, o taip sudėjus, kiek vietos. Nėra vietos, dedam tokį ir atsisukam varžtelį. Tikiuosi sutaupyti nereikės galbūt paleidinėti viso pavarų dėžės pagalvės. Nereikės sukioti, nereikės pasirėmus laikytis, jinai bus savo vietoje. Jeigu ne tas tulsas, tai tikrai reikėtų nuimti. Tai pabandysim, gal mums pavyks. Nes aušintuvas, ar ištilps, neištilps klausimas. Pabandom. Tai va toks laikikliukas. Aušintuvo iš galo, dabar 2 varžtai čia iš priekio. Dabar čia 2 varžtai liko ir viskas. Taip, žiūrim, kas čia mums gausis. Buvo vamzdukas įstrigęs čia, truputėlį su repliam patraukiau. Tai va taip, turime alyvos aušintuvą pavarų dėžės. Jį taip ir paliksim kabėti.
Galbūt prisirišim su velute taip, kad netrukdytų. Šitas vamzdukas, jį galim išsitraukti. Mūsų vamzdukas. Dėsim naują. Galime užsisukti kamštį, kad mums čia nelašėtų. Kągi, truputį pasiklosim skuduriukų, kad ant žemės nelašėtų mums tepalas. Ir nuiminėsim karterį. Čia galim užsikišti kažką, kad popieriaus, kad mums irgi nelašėtų ant galvos. Pirmiausia, atsileidinėjom iš rankos. Jeigu koks įrūdijęs varžtelis, kad nenusukti iš kart jo. Aš turiu 25 palei programą, tiek reikėjo, pasižiūrim. 1, 2, 25. Taip, 25. Čiumpam impaktuką. Pasilieku ant kelių varžtų, kad nenukristų man karteris. Kai nuiminėsiu. Pastuksensim truputėlį. Taip, turim karterį. Turim tepaliuko viduj, magnetukai. Verčiu išlašėjimą. Taip, suksim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kokie varžtai ilgi. O turim mechatroniką. Dėžė švari. Čia viena tarpinėlė, kurią keisime. Taip, čia taip atrodo vidus dėžės. Su mechatronikas. Čia turim tą sijonuką, siemu buką tvirkiuką. Jis sandarina alyvą į lauką, kad neeitų, o iš viršaus dedasi tas sijonukas, kad purvo neprieitų. Tai padėjom, yra tokia atramėlė, gal jums parodysiu. Atsirėmė va čia į aliuminį, niekur į fiškutės nesirėmė, į aliumą čia atsirėmė ir čia specialiai padaryta, kad gražiai pasidėti. Vat, 1 taškas iškilęs, 2, 3 taškai iškilę ir 4, bet šito neliečia man. Taip, čia turime 7 pavarų, S-tronikas, audinės, mechatronikas. Taip, dar viena tarpinėlė. Ir dar viena tarpinėlė. Ir dar viena tarpinėlė. Ten buvo viena prikibus ten. Iš viso 4 tarpinėlės. Taip. Čia tas. Yra paipukas, jo neliesime. Jeigu mums netrukdys, mums 3 filtrus reikia pakeisti. 1, 2, 3. Taip, žvaigždutės. Ups.
Išbėgo tepalo. Filtras šiaip švarus. Žiūrim datą. 17 metų. Žmogus sakė, buvo keičiama yra servizo knygelėj, kad buvo keista alyvaka 60 000. Bet mes matom filtrą 17 metų, tai turbūt tik alyvos keitimą darė. Čia yra tokia rodiklėlė, kaip buvau rodęs, ir aplink skaičiukai. Centre yra metai, o rodiklėlė, į kurį skaičių, ten mėnuo. Mūsų filtras taip pat originalas, taip pat čia rodiklėlė ir yra 25 metų. Tai turbūt centras nelindo, tie giliai keisdavo tik alyvą. Šitą gal nusimsiu, kad aš jo neužkliūčiau, nesulaužyčiau. Čia tiesiog vamzdelės. Data taip pat 17 metų. Taip. Mažasis filtras. Nuimam tokį žiedą. Čia toks dangtelis. Taip, mažasis filtras. Na, toks juodas, išpurpęs. Kaip atrodo naujas. Žiūrim datą. Taip pat 17 metų. Mūsiškis 24. Gali skirtis 25, 24, jeigu sandėlys stovėjo, bet žinom, kad jis naujas, o čia originalas. Taip. Dabar šitas didysis. Čia iškart pasižiūriu, kad išpjova. Yra viena išpjova ties šito varžto, tai kad nepamestų. Taip, nuimam dangtelę. Taip, va tokia išpjova turim. Yra tik viena, tai ties to varžto šitą išpjova. Taip pat 17 metų. Taip. Norėčiau jį apsiversti, išsilašinti truputėlį. Seno tepalo dar išlašinti. Taip, rankos tepalotos, bet švarios. Dedam viską. Žiūrim, kad nebūtų kažkokių šiukšlelių. Surinkinėjom. Kaip išardėm, tą tvarką galim ir surinkti. Didįjį filtrą. Susižiūrim, ar toks pat. Jis turi kaip vožtuvėlį tokį, čia galima paspaudyti, slėginis matyt vožtuvėlis. Gumelę sutepam, kad slystų. Statom filtrą. Dangtelis.
Galim gal apsivalyti, viduje yra tokio prikaupto minimaliai abrazyvo. Apsivalysiu. Taip. Dabar jau nučiupinėjau, bet apiplovau, nuriebalinau. Sutepėm gumelę. Taip išsivalė, nėra jokių šiukšlių. Viskas turi būti sterilu prie pavarų dėžės, jokios dulkelės, jokio plaukelio. Gumelė sutepta, dedam šitą išpjovą ties to varžtu. Keturi varžteliai. Taip, didysis pakeistas, keičiam mažąjį. Du išvaru. Pasižiūrim, ar toks pat. Taip pat turi vožtuvėlį. Toks pat. Tepaliuko. Taip, uždėjom tą sijonuką. Kas toliau? Pasiputinėm dar. Dedam tarpinėlės. Pasižiūrim, ar tokias pat. Taip. Turim. Šitą. Taip pat tokia pat. Maža. Tokia pat. Gal dedam šitą. Taip, paruoštą dėti ten. Apsivalėm čia plokštumą. Čia viduj nieko neplausiu, viskas yra labai švaru. Ten kur fiški dedas pasivaliau. Dedam mechatroniką. Taip, mechatronikas prikabintas. Dabar sukam varžtus.
stengiamės tolygiai veržti, yra grafikas kaip veržti juos, bet tiesiog visus išmėtytai tolygiai prisiveržiam. Newtonai ir dabar laipsniais. Priklauso 120 laipsnių, bet pas mūsų seni varžtai lieka, manau, truputėlį mažiau veršim. Pirmiausia veržu 90, po to žiūrėsim. Pilnai užtenka. Dar pasitikrinam. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pilnai užteks. Pasijungiam fiškę. Šitą mažą laiduką mūsų. Kažką reikia pasiimti stumtelt. Jas pajungtas. Mechatronikas prisuktas. Fiškutė pajungta. Dabar ką? Plaunam karterį, dedam karterį. tą iškart išsitraukiam. Visas pas mūsų švaru, galim dar prasivalyti. Turim magnetukus. Jas reikėtų išsiimti. Išsiimsim. Magnetukai. Jas nusivalom, dėsim į karterį. Švaru gražu, dedam magnetukus nusivalom. Taip, įsisukam iškart naują išleidimo.
Jie vienodi. Klukt, užsifiksavo, o išleidimo dar tą užpylimo dar nesukam, galim iškart galbūt atsisukti. Taip užpilinėsim, atsisuksim. Išsivalyti, išsipūstam. Taip, viduj švaru, nei dulkelės. Dedam tarpinę. Mūsų tarpinė nauja. Taip, turim čia tokį ratuką ir ratukas yra čia prie užpylimo angos. Taip, dėsim karterį, dar kartelį apsižiūrim, apsivalom. Taip, viskas prisukta, viskas pajungta, nuvalyta, dedam karterį. Kaip ir minėjau, nauji varžtai. Dabar išsiplausim čia fiškę, truputėlį tepaliukai yra. Išsimaunam čia sijoną. Taip, čia prisiveržiam. Viskas priveržta, aušintuvas priveržtas, 2 varžtai ir ten laikikliukas. Pildom alyvą. Su tos mažos fiškelės, kur mechatroniką atjunginėjom tulsu, tokiu turėjo ateiti ir dėžės užpildymui. Čia mes turim komplektuką, tarkim, prie to indo užpildymo. Yra komplektukas, tokių tų, kur aš naudoju. Bet šitai dėžiai nėra. Ir aš buvau užsisakęs ten ir tą fiškiai atjungti iš užsienio, ir tai fiškiai atjungti, ir užpildymui. Nes yra kamštukai, va turim, tarkim, naujas originalas kamštukas. Čia tokie sriegiai, kaip nesriegiai ir panašiai, ir nieko neįsuksim. Gali mėginti ant šlangutę įsispranginti ir tiesiog švirkšt. Bet aš padariau skylutę. Paėmiau seną kamštelį ir jame padariau skylutę. Ir dabar į šitą skylutę pasidarysiu sriegius, kad toks štuceriukas mano iš to komplektuko prisisuktų ir bus užpildymui specialus kamštis. Tai kur užsakytas jau kaip ir bus nereikalingas, bet jis tiesiog tikėjausi, kad spės ateiti, nespėjo ateiti. Tai ką, darom sriegius ir pildysim. Pirmiausia, gal susipilu alyvą, po to išjungsiu kamerą ir pasidarysiu šitus sriegiukus.
Pilam visus 4 litrus. Į dėžę supilsiu, čia žiūrėdamas, supilsiu 3,5, kiek ir programa rekomenduoja. Tada pasišildysim, prasijunginėsim ir žiūrėsim, jeigu ką nuleisim. Taip, indas užpildytas. Einu daryti sriegiukų ir susitinkam. Taip, mūsų štuceriukas, vat, pagamintas, puikus, išpūsta, išvalyta, nieko nepateks į dėžę, viskas tvarkoj. Taip, ką, pilam tepalą. Čia pasiruošiau užpilimo indą. Įsisukam ceriuką. Taip, pasidariau dar tokį, kad mes užsipilam ir man reikės lipti vidų užvesti. Jeigu aš viską atjungsiu, aš nepatogiai taip įsijungia, atjungsiu, tai tepalas bėgs lauk, nes užgesinta mašina. Todėl greit atjungsiu tokį, šmukšt padarysiu, kad laikytus. Ir nueisiu užsikursiu mašiną. Įsijungiam orą. Kur aš, kad matyčiau, kiek čia mums pūsti. Taip, apie pusę litro paliksim. Na kągi, pučiam. Taip, supyliau truputėlį daugiau nei 3,5. Geriau išbėgs, negu paskui dar pildyti. Tai paprasčiau. Keliais 100 gramų daugiau. Dabar mums reikia greitai padaryti šitą bairį. Pirmiausia, galbūt nusimauti. Taip, dabar ką, užsiveda mašiną, pasišildom dėžę, šildysim iki maksimum kem 5 laipsniai, tai 35, taip viduriuką dėsim, beveik iki kem, 35 kem, taip gali būti. Tai kągi, šildom ir po to nuleidinėsim. Taip. Esam viduje. Pirmiausia, ką padarom, tai atgal grąžinam slėgį. Kaip matome, dega mums pavarų dėžės klaida. Taip, apačioj. Padarysim toj, kad nebedegtų. Taip, tą patį. Settingsai. Aktyvuotas, dabar deaktyvuojam. Pavyko. Ok. Deaktyvuotas. Escape. Viskas. Klaidos nebeturime. Įjungus degimą degė pavarų dėžės klaida. Dabar nebėra. Viskas puiku. Galim užsivesti. Laikom ant parkingo. Ir tai. Einam atgal. Mums į dėžę live data. Žiūrim. Temperatūrą.
Čia valdymo modulio temperatūra, kaip ir turi atitikti, gal dar rašys pačios alyvos. Taip, štai mūsų pavarų dėžės alyvos temperatūra 11 laipsnių. Taip, daugiau ir nebebuvo. Tai mes turime pavarų dėžės temperatūrą 11 laipsnių. Dabar jeigu duos pavaras, galim prasimėtyti, laikom stabdį, įsijungiam darbinę. Užlaikom kokį 10 sekundžių. Vėl neutralo. Taip galim ir pajunginėti, vis tiek neturim ką veikti, kol laukiam. Dažnu atveju, kol laukiu, kol šyla, apsitvarkau garažą, aplink stalą. Pridūmėsim, jaučiu, reikės užsidėti išmetimo vamzdį. Prajunginėjom dar. Tai ką, tokia procedūra. Prajunginėjo pavaras, laukiam, kol pašyla ir tada susitinkam. Taip, pavarų dėžė pašylo, jau turim 37 laipsnius. Pats tas, einam žiūrėti lygį. Taip, numaunam tą mano. Nieko nebėga. Galim dapilti. Kaip matome, dar truputėlį bėga, bet jau bus pašilę 40. Galim užsukinėti, dedam naują kamštį, užsukinėjam. Lak, užsifiksavo viskas. Galim gesinti. Taip, na kągi. Mūsų pavarų dėžės alyvos keitimas įvyko. Tai va, pasišildėm, užpildėm. Dabar visur apsiplausiu. Čia, kaip matom, nerasoja. Pilnai nusiriebalinam. Ir važiuoklę susirinkti. Jau rodžiau, kaip išardžiau. tą X-barą visą tokį traversą uždėti. Tai susirinksiu, pravažiuosiu, pasikelsiu dar kartelį, apsižiūrėsiu, ar tikrai viskas sausa, niekur nerasoja. Ir ką, bus tiek. Ačiū, kad žiūrėjot, tikiuosi patiko, iki sekančių.